Vyras atvedė savo žmoną pas psichologą su tokia problema, kad jau pusę metų tarp jų jokia seksa nėra. Nu, psichologas sako, panas, nu, išeikit iš kabineto, aš išsiaiškinsiu, jums būtinai pasakysiu, bet palikit mūsų vienus, su jūsų žmona, aš noriu pašnekėti akis į akį. Nu, vyras išėjo, supranti. Tai ta boba paguldė ant kušetės ir įsitaisė savo ir pradėjo uždavinėti tokius techniškus klausimėlius. Nu, į žmoną, kad pratrūks ir pradėjo pasakoti. Daktarė, jūs suprantat, mano vyras jau labai senai atleistas iš darbo. Ir mes labai mažai turim pinigų. Nu, bet aš kiekvieną rytą važiuoju su taksu į darbą ir kelionės pabaigoje taksis klaus manęs. Mokėsit pinigais? Ar kaip? Nu ir aišku, aš pasirinku ir kaip. Nu, kol vyksta tas procesas, aš vėluoju į darbą. Ateinu į darbą, šefas klausia. Nu ką, tave atleisti? Ar kaip? Ir aš vėl įsirinku ir kaip. Atgal grįždama namo, aš vėl pasirinku ir kaip. Ir kaip aš grįžtu namo, ant vyro visiškai nebėra jėgų. Daktare, padėkit man! Nu, daktaras toks atsistoja, pavaikščioja po kabinetą, kažką pagalvoja, prie langą, užtraukia užuoldas ir sako tai bobai. Nu ką, ponė, papasakote tai jūsų vyrui? Ar kaip? Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.